kaimietis toks nedidukas, ūkininkas, avis gano, sėdi lauke, avių banda, sėdi jisai, cigaruką rūkos, o tokį papirosą senovinį, pys privažiuoja, tokia nauja mašina, išlipa, vos nesu lakerko, bachuriukas su kostiumėliu, apsižiūriu, sako, tai kaip matau, ponas, avis ganot. Sako, nu gana, o tavo koks čia reikalas? Aš, kaip sakyt, tokį reikaliuką turiu. Žiūrėkit, jeigu aš jums pasakysiu, kiek jūs čia tų avių turite, ar man už atspėjimą, už tokį gerą, teisingą spėjimą, jūs padovanosit vieną avelę? Nu, tu čia ne pirmas toks, tai padovanosiu. Padovanosiu. Aš čia pirmas toks, manau, kad tai gerai, tu skaičiuok, o aš pažiūrėsiu, ar tu pirmas, ar ne pirmas. Jauniklis tik pasisuka, nueina iki mašinos, atsineša kompą, laptopą, tik pystokį, surinama staliuką pasistato, satelitinį telefoną, kažkokios antenų, susijungia, pyst, su kosmosu ten kažkas, 347 avelis. Sezau, blia, tiksliai. Jauniklis sako, tai kaip dabar su tavim? Nu tai, kaip tarinis, žodis gipsas, kaip sakom, aik, imk. Tas naina, išsirenka avį, nešasi. Kaimietis sako, žiūrėk, o dabar jeigu aš atspėsiu, kas tu toks, tai tu atiduosi man atgal, mano gyvulį. Tai sako, nu bandom. Aš manau, kad ponas esat šitas, kaip sakyt, žemės ūkio konsultantas, dirbantis už Europos Sąjungos tos žemės ūkio paramos tos pinigus, nes važinėjat prabangiais automobiliais, kišat savo snukį, kur niekas jūsų neprašo, ir čia visokius šūdus matuojat. Tu sako, nu jo, o matai, atspėjau. Tai dabar paleisk mano šunį.